Jau penktadienį gavau pranešimą iš Kupiškio, kad yra padaryta kregždutė, kurią palikom Kupiškį. Ir dabar laukiu draugelio, turiu atvažiuoti manęs pasimti. Ir lėksim į Kupiškį pasimti kregždutės. Ir kas įdomiausia, kad mes lėkiam palikti jo mašinas, nes jisai savo automobilį taip pat dėsis saugos lankus. Atvažiavome Kupiškį pasiimti kregždutės. Tai viskas gražiai atrodo. Nu, va, užkyšką vadinką plauną, žiūri, pa ir rudelę, ką matai. Nu, bet gerai atrodo, plokštelės tas viskas. Ne, ketvirtai dariau, žinot. Jau... Matosi vien tik istorijos. Kai jau viskas mašina, kaip gerai viskas prispausta. Nu, gražu, kad šita labai arti. Šitą. Nu, aš mėgstu taip, kad jau man turi būti arti, nežinau, aš... Toč. Ja. Čia va šitos reikės tik tai mums išsipjaustyti, nu mes keisim į kitą medžiagą, nenorim. Bet, žinok, galui visai tau nedaug reiks išpjauti. Va čia atardai ir tau tik va tiek te reiks išpjauti, va. Mhm. Nes aš taip suleidau, va, matai? Ja. Gaunas, nu, va, realiai, va, nu, gal va čia tiek tik tai te reiks. Tai... Gerai, tai aš einu, tai diržus dar pasimsiu. Taip. Ten kilputės, man atrodo, buvo. Ja, ja, buvo. Su kilputėm padariau, matai, kaip esu su kilimais, padariau dvi kilputės, va čia, va, vieną čia, va čia grėžiau, nu, jeigu būt kardana gaunas pakabinama tas korpusas, ir gaunas kai nevyrinta, o ten iš anas pusės dedi, papuoliu ties į tą ertmę. Supratau. Jo, tai... Čia kai arčiau trumpesnis žmogus, čia kai ilgesnis. Nes tas kampas reikia išlaikyti. Čia viskas tvarkoja, kadangi čia ant dugna, tai čia to užteko, žinai, va šitą va. Dabar, kai norėsi dažymui, atsuksi čia, viską išsiemi. Kada norėsi išimt lankus, aš dabar neveržiau specialiai, tik taip va, susukiau biškį, kad nepabėgtų tau, žinai. Taip. Veržlė su plasmasiukais, čia varžtai 8 klasės, viskas tvarkoja. Šitą vamzdį atitrauki ir jis va čia yra per pjautą. Aha. Ir viskas, ir tada... Išsirdo viskas. Jo, čia, va, kol pertrauksi, per čia nureiks jėgos, bet tiesiog jis įspraus. O ten iš tų išsitrauks, bet taip sakau, labai čilniai padaryta, tai... Supratau, nesvarbu, kad nesunku būtų išsirdyt. Jo, šiaip pabandyk pats atsisėsti. Aš netilpsiu, dėl to jis su manim ir važiavo. Jo, supratau. Nu ką, reikia susimauti diržus, prisirišti ir lėkti Vilnių. Lėksim, gazuosim. Paliekam dabar 90 lankam. Dabar yra esminis klausimas, ar neklius. Lėksim per vėl. Jau per vėl. Nu, viskas normaliai. Viskas, kas lūžo, jau buvo lūžė iki to. Ir atvažiavom mano mėgstamiausias kraliukas ir krausim, mes kregždutą. O kregždutą krausim, nes po treniruotės pradėjo varvėti kūras ir nesisuka vairas. Tai vat, stumiam ar kūriam? O, davai greičiau! Ir te šiek gali gesinti. Ta. Ir stumsim, nes turim bėdų su benzinu. Stumėm, baisiai stumėm. Čia dievui. Kad jinai lengvinta. O baks, kita laukia savo eilės. Tai aš manau, tu varyk apsisuk, ne? Ir mes ją ištiesinsim. Beveik ir pats pasikrovė. Сулаужик тралу.
Ant skonio tai vanduo. Dabar galėsiu jums truputį daugiau papasakoti, tiksliau grįžęs, papasakosiu truputį daugiau apie tai, ką padarėm su šita kregždutė. Čia dėjom lankus, o kas dėjo lankus ir kaip ir kodėl, papasakosiu truputį vėliau. Lekiam dabar palikti tą kregždutę. Atvarėm į rinkiuką. Tai vat ir man toks pats. Rakteliai. Buvo svamzelis, kad prasintas. Aš irgi manau, bet gerai po smūgio atsirado. Ponas Tralysas, jūs čia kažkokiai grupiruotį priklausot? Jo, biškyra. Ką mes jums skolinga? Ne tik su jumis dirbam. 150 išteks? Tai buvo, kiek sakyti? Grįžom prie kitos kregždutės. Tai va, kaip žadėjau, dabar papasakosiu truputį daugiau apie kregždutę. Jau apie šitą kregždutę ir ką mes su ją padarėm. Dabar mes turim vieną sportinę sėdinę. Bus atitie ir antra. Bet ką mes dabar turime, tai 6 taškų diržus vietos. Turime sėdinę ant bėgelio. Galima reguliuoti atstumus. Ir turime gale roll barą. Tai va, roll barą mes darėmės Kupiškyje pas Saulių Valiuką. Saulius Valiukas man prieš tai nebuvo žinomas žmogus, bet pasiklausinėjau. Visai gerų atsiliepimų gavau apie jį. Ir tikrai apie jį galiu pasakyti gerų žodžių, todėl kad turėjom šiokių tokių komplikacijų, pavyzdžiui, sėdinės laikiklio, o kad sėdinė buvo siauresnė ir netiko į standartinės vietas. Tai žmogus padarė visus laikiklius, žodžiu, nesusidūrė su problemu, plus padarė papildomai laikiklių diržam, tai yra jeigu vairuotų kartais aukštesnis ar žemesnis žmogus. Plus mes norėjom tokių lankų, kad pilnai neatsikratyti visą saloną, tai yra palikti stokinį saloną, lankai sudėti, viskas gražiai, nepjaustint labai stipriai kilimų nieko, viskas labai gerai atrodo, visur kaip įmanoma arčiau pristumtas lankas, dabar reikės šonės susidėti tuos apmušalus. Kalbant apie Saulių, kuris darė mums lankus, labai didelis jam dėkui, dėl kad padarė ir tam tikrus darbelius, kurių nereikėjo daryti, tai yra dugne rado nedidelę skylutę ir ją užvirino, tikrai pagirtina. Kas smagiausia būdavo, tai kad darbo metu iš Sauliaus gaudavau tam tikrus pranešimus, kuriuose matydavosi darbų eiga. Tai yra, kaip atrodo mašina su lankais, kokie lankai, kur kas, kokie laikikliai, kas kaip. Žiauri faina, tikrai smagu buvo matyti tokius visokius darbelius, kaip kas vyksta. Tikrai žiauri nustebino ir tikrai labai esu patenkintas. Plius, va, parodė, kiek reikės nedaug įsipjauti salone. Tada konfiguracijas aptariam dalykus, nes pas mus buvo problema ta, kad nelabai gerai gaunasi su rollbaru, jeigu daryti tą diržams laikiklį daryti tiesų. Tai jisai pasiūlė daryti lenktą ir dabar turime štai tokį lenktą vamzdą, kas yra tikrai ir patogu, ir gan toliau galima atsislinkti sėdynę. Atsiunčia tokį. Čia parudėjo buvo, tai uždėjau lopinėlį, paskui užtepsiu siūlių hermetikų, net nesimatys. Tikrai žiauri nustebino šitas dalykas. Ta prasme, iš patirties, kiek yra tekę naudotis įvairių servisų paslaugom, ten kažkokių gamybos paslaugom, kai tau mašinai deda kažkokį tai custom dalį, tiesiog žmonės praskipina tam tikrus dalykus ir praleidžia. Plius, darbo metu, ką buvau pastebėjęs. Ir Sauliui pamiršau šitą pasakyti, bet tikiuosi, kad jis žiūrės šitą video ir pamatys. Buvo labai malonu matyti, automobilis buvo nuvežtas su nauju Nardi Torino vairu. Darbų metu pastebėjau, kad, žiūrėkit, tai rasiu, parodysiu. Matome akivaizdžiai, kad vairas yra uždengtas. Tai yra pasirūpina ir svetimų žmonių turtu. Smulkmena, bet maloni. Dar tenais prieš tai mačiau, kad buvo salonas visas uždengtas audeklais įvairiais, kad nesudegint nieko. Viskas šiandien gražiai sudėta, o salonas visas išklotas, kad nieko nepradegint, nieko nesugadint. Faina, tikrai žiūri faina. Tai va tokios vat visos smulkmenėlės, tikrai yra labai malonu ir faina, kad žmonės rūpinasi. Tiksliau, ne tik daro taip, kad belė daryt, bet rūpinasi kitų žmonių daiktų būklę. Tai yra prižiūri juos, stengiasi nesugadinti, o jeigu kažkas yra sugadinta, sutvarko. Jeigu kažkam reikės lankų ar šiaip patarimų, su Saulium tikrai galima pakalbėti įvairiais dalykais apie automobilių sportą. Paliksiu jo Facebooką ir telefono numerį. Turit klausimų ar norit lankų, pasiskambina, tikrai Saulius atsakys ir kuom galės padės. Nu ką, paėmėm kregždutę ir lekiam dabar su ja pas tokį žmogų, Liną Navicką. Dauguma, kas turėjo kregždutės ir šiaip kitus kažkius įdomesnius BMW'us tikrai žino. Ir Linas prieš tai užsirinkinėjo šitam BMW motorą. Galbūt ten pas jį ir kreipiamės ir dabar važiuojam, dirbsim ties motoro klausimais.
norim pastatyti papildomą aušinimo tepalo, reikia pašalinti varvėjimo tepalų per dangtelį ir šiandien gavau pranešimą iš Dalautos, kad yra atvažiavę koilai. Važiuosim dar pasiimti koilų. Važiavau pro šalį, užlikau pažiūrėti, kaip sekasi. Štai kregždutį. O štai kregždutį buvo tokia situacija, kad stebuklingų būdų mano tautos automobilis puliuoja. Kregždutį. Žodžiu, buvo tokia situacija, kad po kontakto treniruoti drifto pradėjo bėgti kuras. Ir pradėjo bėgti kuras per kūro baką, todėl kad kažkaip pasilenkė išmetimas, įsirėmė į kūro baką ir pralydė kūro baką. Tai dabar sutvarkė išmetimą ir dar reikia vairo stiprintuvo siurblį naujo nupirkti ir pakeisti. Tai vat, o dabar aš atlėkiu į matyt, jau jums matytas duris, tai yra Dalauto. Einu į Dalauto. Šiandien starteris neveikia, tai jau kas pamatysit už kur tą pastatą ir be vairuotojo, tai žinokit. Ką čia turim? Vaistus. KV. KV. V3. Te patys. Va. Va, gražuoliai. Tu pažiūrėkit, kokia jums knygutė čia bus. Bam, raktelis. Už tokią kainą kiek jie kainavo, tai šitą tikrai gražu. Man reikia, jūs tas sakė, pas tai turi būti ir šito oil coolingo dangtelis. Tai jūs sakėt, man paskambins, kai sužinos visus išmatavimus visą kitą. Ne, tai mums reikia dabar pačio radiatoriaus ir to dangtelio, kad išmatuoti, viską sudėti ir išmatuoti. Bale, o mes su juo, taip, aš taip supratau, kad jis man parašė, kad taip, nu, kai aš to duosiu žinot. Tai gerai, o kada gali jis būti? Nu, tai jis tada gali būti po, aš manau, nu, grubiai iki savaitės. Tai užsako, tada radiatorius man reikia. Tai jeigu mums tinka 15 eilių, pažiūrėk tojo kainą. Šito kaina yra pradėgimo 66 eurai. Gerai. Nu va, koilai pakrauti, lėkiam toliau. Darbai, darbeliai, žodžiu. Dabar važiuojam paimti sankabas. Perku MPM4 ir B30 sankabos komplektas su smagračiu, bet naudota. Ir vešim atiduosim restauruot. Kur vešim restauruot dar nesugalvau, bet turiu idėją, kur važiuot, kurio esu tvarkęs savo džipuko į sankabą. O tada reikia nuvaryt, paimti gumas duslintuvo, termopintų. Žodžiu, važiuojam pirkti dalių. Kur kitur, jei neįdalauta. Žodžiu, reikia dar termopinto ir karšti. Čiau atspindinčios juostos. Gumas dar užlėkiau paėmiau. Reikės viską šalimais nuvežti į servisą. Ir bus kregždutė surinkta. Reikės tik tai nuvaryti, padaryti suvedimą. Va, Dalauto vėl prisipirkau visokio niekučių smagių. Pasiėmiau termobinto, karščio atspindinčios juostos ir šešias savaržėlės. Ir dabar lėkiam į servisą. O servisas va čia už kampo. Tai vat, nupirkau vienai kregždutį sankabos komplektą su smagračiu. Reikės nuvažiuoti, atiduoti, atrestauruoti. Atvežiau dalis šitai kregždutį. Jas jau perdaviau. Surinks ir galės ją pasimti. O dabar saitė ateit, parodys, kas buvo su mūsų vairo stiprintuvo siurbiu. Uždariau mašiną, bet langą palikau atidaryti. Maksimalu. Nu, kas jau buvo. Biškiai sulūžo. Bet įdomu čia, čia nusuko tą šelę, ne? Nulaužė. Bet įdomu, vat, ar durnas sutapimas, ar nuo to, kad gavo smūgį į ratą? Ne smūgio pas. Bet dabar užtad žinom, kad turėsi nuo siurgį. Vakar apvyniavo išmetimą termobintų, apklyjavo baką karštį atspindinčią juostą. Ir dabar varau daryti suvedimą. Padarysim suvedimą ir galima bus gazuoti. Kas smagiausia, kad ten, kur atvarėm daryti suvedimą, šalia stovi kita mūsų kregždutė, kuri renkasi motorą. Bet ten motorą, sankabą, žodžiu, visą komplektą darbų. Gerai, einu derintis dėl suvedimo. Padarė mums suvedimą. Ir kas keisčiausia, kad šitas ratas turėjo mažesnį nukrypimo kampą negu šitas ratas. Nors tas ratas per treniruotę gavo smūgį. Kažkas įdomaus buvo, bet dabar viskas tvarkė. Realiai reikia laukti treniruotės ir varyti prasibandyti mašiną. Važiuojam mes į Raikarą. Raikaras tai tokia įmonė, kuri daro sankabas. Tai yra, jis restauruoja, tvarko ten, nu žodžiu. Viskas, kas susijęs su sankabas smagračiais, jie daro.
Ir pas juos jau kreipiausi ne vieną kartą, kas matė, kaip rinkausi Panterą, pas juos buvau net du kartą. Du kartą todėl, kad pirmą kartą man sudylo sankabą dėl to, kad nebuvo sena. Ir nežinia, kada keista. O antrą kartą man sudylo dėl to, kad man užsikirto sankabos cilindriukas ir visą laiką buvo išminutas sankabą. O pradėjau buksuot, degint, bet išardžius, stebėjus net pats reikaras, kad mano sankaba buvo nudylusi labai gražiai ir lygiai. Nors visi ko puikiausiai video matė, kaip aš mėgau spardyti Panterai sankabą. Tai va, lėkiu dabar pas juos, paliksiu krikštutę sankabą, nes nupirkau naują visą komplektą. Kaip naują? Naudotą. Nupirkau naudotą MPM4B30 sankabos komplektą. Vežu, paliksiu kad atrestauruotų, patikrintų smagratį. Mane šiandien dar pažymėjo visą. Aha, šrotą. Šrotą. Šiaip ir diskelis nebaisiai atrodo nudylis. Nu jo, bet padarysim bus dafiga geriau. Jasna, darbo jėga. O kaip, pavyzdžiui, tas smagratį pasižiūrėti, ar jis geras, negeras? Smagratis. Nes manęs prašė Linas, kad ten jūs pasižiūrėtumėte ten tos smagračio, ten kažkas gerai šitos smagračiose, tai... Nu esmė, Luko laisvumas turi būti, žinai, vieną kitą pusę palenkus, žinai, su kokius stipresniu, taip sakant, pagaliu, kokius 7 dantukus. Na ir viskas, žinai, daugiau čia nėra kas stebuklinga žiūrėti, viskas pasimato. Dabar realiai nusitekins šitas kažkiek, ne? Taip. Nauji andeklai bus. Taip. Naujas šitas, kaip jos, kniedės. Jo, organika ir diskatorius plokštumos sutvarkysim. Supratau, o lapkės ten tos normalės, visos normalės. Jo. Super, vadinasi, ne šūdą nusipirkau. Jo, nieko stebuklingai nėra, taip pat apie žinai. Nu, matai, man svarbiausia, kad laikyti, nes dabartinės sankabą nelabai laiko. Supratau. O, palauk, o šitas diskatorius, jisai, nuo kokios? Čia nuo slyvos mechanikos 5 bėgių. Slyva mechanika 5 bėgių. O 107 kW diskatorius? Tai čia ir bus 107 kW diskatorius. Nes čia 3 litrai MPM4B30. Ne, ant 3 litrų. Lemba reiktų sulyginti, pasižiūrėti iš tikrųjų. Atneš tą savo, kur aš tavo atidėjau, primėsim. Dabar čia nais kokiam medžiagą stovi? Čia organika. O dėsim kevlarą? Ne, labai krūtą organiką dėsim. Ką, rytas prasideda nuo to, kad lėkiam į Raikarą, nes Raikaras padarė mums sankabėlę. Ir tuoj parodysiu, ką jie padarėsi. O sankabėlę mes keitėm, nes dabartinė jau nebelaikė. Jau pradėjo nusukinėti. Ir nusukinėjo net su amaisiniam padangom ir net ant šlapio. Truputį lydėsėlis. Mes norėtume sankabos. Kaip viskas gražu. Čia tie sustiprinti endekliukai. Jie net matosi, jis net kažko viduje truputį daugiau. Jo, čia yra vario plokščio daugiau. Ir žodžiu, ir temperatūras, laikas. Bet čia ir varinės apražos, ne šitas? Taip. Jo, nes man aliumininės kažkaip man nelaikydavo. Tai va, ir smagratukas paviršiai apdirbti, patikrintos visos plokštumos. Viskas žodžiu suvesta, kad pilnai dirbtų. Čia su mažiausiais tarpelis. Sakau, čia ir Newtonų turėtų daugiau laikyti negu standartinį. Faina, nu ką, lėksit? Lėksit. Labas rytas, labą dieną, labas vakaras, nežinau kurio paros metu žiūrit, bet mes vėl prie kregždžių. Ir su manim, Justas. Turim šiandien tokį reikalą, kad kaip visada, paskutiniu metu sugalvojom, kad rytoj lėkiam į treniruotę. Tai reikia susirinkti krikždutį. Tiksliau susirinkti nedaug ką. Užsidėti bamperį, įsidėti posūkį, ką dar? Ir viskas. Pasižiūrėti visus, tepalo lygį, pasižiūrėti filtrus. Pasižiūrėti visus mazgus. Vaikystį labai pūžlių nemėgai. Tai žiūri, fainas dalykas. Viens prie vieno. Kaip naujas. Iš krastos, ką tik atvažiavęs. 3 metais taip pat. Taip. Pabarsti klijų ir tegų džiūrų. Reikia gręžti. Kabint. O graštą mes tokį rimtą tokį turime. Sovietinį. To ir važiuosim. Čia žinai, pačiam reikia išsisukti. Čia
Čia tu. Ne. Taip, aš tau ir norėjau paduoti taip. Nu va, pirmas pliusiukas yra. Čia jeigu tokius tris surenki, praeini į kitą etapą. Galvoju dar va čia va, iššaut vieną ir va čia vieną. Bus neįdaužta, nedažyta. Palauk, this is engineering fallout, išslydo. Išslydo, tuoj, nu. It's okay. Štempinėk. Jo. Manai čia? Nu va, dabar žiūrėkit, užduokim publikai klausimą. Kieno kryžiukas yra gražesnis? Čia Justo, čia jis yra Justo, čia mano. Bet tu su skirtingom čia zateškiam užtraukiu. Ačiū, nu, čia taip tais metais ėjo, atsiprašau, bet čia iš motorsport gamyklos padaryti, kad jūs, prašau, ne pizdiš. Tai vat, prabalsuokit, kieno gražesnis kryžiukas. Šiaip reikėtų biškį muzikytę pritildyt, nes gausim mes p***dinius kompį raitų. Mūsų penktadienio vakarėlio klubas vadinasi kaip? Vienas bumperis, du bičai. I think we have problem, because we have free holes, but tu zateškis. Nu tai vientisumas nesigaus, kaip sakant. Žiūrės, aš sugalvojau kitai. Per dvi kas. Nepataikau į skylę, nerandu skylės. Gal tau parodyt? Užvest ant kelio skylės. Jeigu va, taip diksniuot, žinai kaip būna? Jo, galima pamandyti, bet ne praras, jisai neturės. Aik, tu aš šitą paliksiu iki parduotuvės zateškio. Nu va, bet rezultatas jau toks, šioks toks matas, jau galima į trasas tokį važiuoti. Taip, čia iš perdirbtos plasmasės čia gyvėjai. Bet tu įsivaizduoji, ta prasme, kiek dabar tas stabdžių diskas gaudinės kūlingo. Taip. Čia ta prasme, tobuloja yra dinamika, kiekvienas tarpelis turi savo oro kampo paėmimą ir padavimą. Būtent. Čia viskas paskaičiuota pagal Mechanic Igor į... Mechanic Igor Motorsport Solutions. Žinok, ta prasme, iš čia žymiai geriau atrodo. Ten rankas nebeina ikis, nebesupranti, kur randiesi. O. Upa. Pataikiu from pirmas razas. Nu, pagal tavo skilučių ieškojimų rezultatus, mano tavo mergina labai džiaugtis turėtų. Ir geriausia, kad mane vakar paliko. Eik tu. Ne, o šiaip jeigu rimtai, tai esu visiškai laisvas, neturiu merginas. Ir... matėt. Nu va, bumperiukas kitam atakos kampe ir va, galit pasižiūrėti, kaip negalime daryti. Už ko čia temti mašiną? Paaiškinkit man. Kas čia per nesąmonį? Atsikratysim šito šūdo. Važiuosim toliau. Laisvalokio karpoju žiukus. Gerai, kad kas provodkės čia nėra, nes nukarpyčiau vienas, nes nematau, kad karpu. Štai ir rezultats. Štai ir rezultats. Tu pakadrai? Ja, aš čia darau video. Video kartu su tavimi. Bet pažiūrėk, kaip čia gražiai susiau. Jis ta prasme, be bairio turitesnis tapo negu buvo. Kokia išvada? Motorsport Solution. Now we need to set bumper on core and do some drift. Here we have a Kronstein and it was broken. Little bit too much. Bandom out? Jo, bandom out. Žiūrėk, viskas yra very easy. Taip. Va čia yra... Man čia viskas sužia. Tai tu jums vieną galą iškitą. Tai tu atitaikyk, jo. Nu, va, svarbiausia, čia kaip įvyko. Fuck something wrong! Nepasiekė. O. Viskas lats. Kiek naujas? Čia. Viskas suėjo gražiai. Darbai vyksta visais 4000%. Mechanics, Sergei. Kodėl tu su balta maikė ant žemės guliu? Nes man o aš žodžiu vaikštau su maudingu, galvoju, ką daryti su šitu, va. Bet man atrodo, sugalvojau, ką daryti. Ir matas rado. Sekančią dalį. Žodžiu, liko smulkmenas realiai. Nu. Jis. Nusileido maksimaliai. Šitas slengsis yra sulūžęs. Atsikratom jo. Ir manau, kad mum jie nelabai patinka, nes jie, kaip tu pasakys, patys pirmi lūžtų. Bandysim atsikratyti jų. Atsikratinėjom jų. Kregzį nusprendėm uždėti vardinius su baratim numerių remelius.
Jeigu jums reikia numerių rėmelio, Uber Shop'e galite rasti. Tada. Džiūri, dar atrodo. Mažas, bet toks svarbus akcentukas. Tai va, nusėmėm nuo kreklės lenkštukus, kurie buvo palūžę. Užsikabinom moldingą. Užsidėjom bamperį, susisiuvom bamperį. Toj pusės lenkštį nusėmėm. Galinį difuzorių nusėmėm, nes jis irgi buvo sulūžęs. O susitvarkėm saloną, susirinkom viską, susidėjom. O susidėjom įrankius. Viską pasiruošėm. Ir rytoj mūsų laukia treniruoti. Ir ką, vyksta pasiruošimas dripto vadybom. Prieš tai reikia dar nusiplauti mašiną. Taigi mes nusprendę užsiimti šito reikalo, kurie tik daugiau rezultatų. Jeigu atrodė, tai tik gražiai.